šią savaitę 7 Kauno dienose. Tai ką čia dabar apie džiazą, apie meną, klauskite. Tiek norėjau jau Dievę išleisti mane į tėvynę. Tai, kas tu esi, nėra taip svarbu, svarbu, koks tu esi. Jeigu spjaudė ir užšalą prieš liečiant žemės, tada tai gal per šalto. 1, 2, 3, Kaunas jūs! O dabar susipažinkite, dailininkas Eugenijus Varkulevičius Varkalis. Su balandžiais nuo Niujorko iki Kauno naujosios parodos Čiurlionio dailės galerijoje. Tai ką čia dabar apie džiazą, apie meną, klauskit, kad, nes aš pradedu šokinėti. Klausykite, pradėkite nuo Jono Meko, tai vat mano mokykla jau tenais. Kaunietis menininkas Eugenijus Varkulevičius Varkalis 10 metų praleido Niujorke. Kartu su Jonu Meku rengė performansus, kūrė avangardinius filmus, grojo džiazą. Bet apie Niujorko bohemą vėliau. Pirmoji kelionių kryptis – Berlynas. Jau tiek norėjau, jau Dieve, išleisk mane į tėvynę, pėsčias naisis. Nu, daugelis apie tą svajo, tik tai atsidarė sieną, žinai. Nu, žodžiu, išvažiavau, susidėjau darbus, žinai, ant mašinos su draugu, žigulį, ir išvažiavom. Nu, bet čia stovim kaip baslėtis, sėstum, palauk, nuimsiu šitą. Atsisės geriau, ramiau ir man, kad čia stovėti jau man. 4 metai Berlyne ir žinomo dailininko fotografo Audriaus Naujokaičio skambutis. Sėskit. Kita kryptis – Niujorkas. Skambina parodą darau, aš Niujorke ten, wow, sakau, kaip įsivadavai, sakau, atvažiuok čia kali, vat kaip tik Velykom. Nu, aš ten, žinai, galvoju, nu ką, jau čia vieną darbelį ten kažkaip pardaviau, nėra lengva buvo, tuo labiau, žinai, Azilendas, nu, tiek, ten vokiečiai žiūri, kaip tu čia, žinai. Ir aš ką, ir nuskridau Niujorką, ir Audrius pasitiko viską, nu, galvoju, savaitę, žinai, būsiu ir paskiaus atgal. Pirmieji kūrybos metai Amerikoje buvo sunkus. Snow from China. Pinigai baigėsi, per galerijas perėjau, niekam tu nereikalingas baigti, nesaunės. Ir po to, nu kaip, atsirado tokie darbai po truputį, žinai, kas su menu susiet, nu, padažyt kažką ten. Dasidurdavau. Ne, šiaip tai sunku būdavo kartais, siaubas. Nu, būdavo, ant Bruklino tiltą tekdavo pastovėti. Nu, savižudžiu, nu, kaip, čia atsibosta. Supranti, būna situacijų, kad, nu, tiesiog, kiekvienam būna. Kita stotelė – avangardisto Jono Meko namai. Pas Joną Meką, tai ten Meka ten. Jeigu ne Jonas Mekas, tai nebūtų daug ko dar. Ir manęs tokio nebūtų, visai pamišėlio, žinai, laisvesnė, žinai. Niujorke Eugenijus Varkulevičius susidomėjo kinu, netgi animacija. O po to, ką aš ten nu, su Jonu kaip suėjau, nu, tai viskas, aš kaip, nu, kaip draugai jau, nu, supranti, ten plakatus reikia, tai pažiūrėk kino teatrą, pažiūrėk tą, tai editing room, tai čia vėl kita istorija, filmus, pilna 1000 kilometrų filmų yra ir reikia juos peržiūrėti, suregistruoti bent jau kas tenais maždaug. Nu, tai ta galerija. Pasak dailininko menininkas būtinai turi gyventi Niujorke, Paryžiuje ar Berlyne. Ir pastebi, kad šiandieniniai maršrutai keičiasi. Sunku taip nuspręs, kur kam geriau. Niekad nebuvo geriau. Žiūrėkit, per visą istoriją, tai jie iš Olandijos ir turtingi važiuodavo į Italiją. Arba iš Italijos vėl. O dabar priešingai, dabar važiuoja pas aborigenus. Ot kaip ir aš, man sakau, man geriausias piešinys olų piešinys, negu visą renesansą sudėjus. Man tas mėsinėjimas, tas proporcijos kaulai, tai tas visas... Kaip ten medžioklė pavaizduota, oloj dar. Vėl grįžimas, Pikasai jau senai tie visi darė ten iš Afrikos, visi menai, viskas. Nu, žmogus, kaip sakyti, jis turi judėti. Dabar su kompiuteriu nusispaudė, gali viską gauti. Tada reikėjo judėti.
Po 15 metų praleistų Berlyne ir Niujorke, menininkas grįžo į tėvynę. Šiandien jau beveik 15 metų Kaune. Grįžau siaubas, gal kur aš čia grįžau, kokią peklą. Jėzus Marija, Jėzus Marija. Net pažinau, kaip galima taip sugriaut Kauną. Tai jau nešneku apie Vilnių, apie... Oi, neužvesk. Niujorką primena saksofonas. Ten buvo įprasta su draugais groti gatvėse. Sakot, kodėl grįžau? Būčiau niekad. Nu, kur aš dabar stafitkę? Kur čia grosi? Ten tai tik išeik į gatvę, jau ten visi ateina, stoja, džiaugiasi, ten nuirimė tą kažką, nesvarbu, savo malonumui. Čia žiūri tave kaip kažkokį durin. Grįžęs į Kauną, menininkas labiausiai pasigėdo bohemos. Nebeliko nei Konrado ar Tulpės kavinių, nei ryškesnių asmenybių. Edmundas Saladžius, grafikas. Po to tikrai nėra. Tikrai yra tokie, kurie tapo iš kažkom, buvę kažkom, tai pasidarė menininkais, nieko bendro su menu neturi. Bet iškeliavo labai paskutinį metu daug kas, vat kaip Šinkariukas, aktoriai, žinai, gėrė ten, nesvarbu, bet jie vat kaip ir Vilniuje, vienas stori pirštis, Nekrošius, iškart vienas pakyda, daink, ir pasikvietė matyt kortom lošti ten viršui. Eugenijaus Varkulevičiaus asmenybę formavo filosofas, disidentas, tremtinys Justinas Mikutis. Jo nuotraukomis nukabinėtos ne tik dailininko dirbtuvės, bet ir namų sienos. Va, Justinas Mikutis, Beržaras, mama, čia aš, senelis, mačiūtė, seso, o Čiurlionis negiminė. Žodžiu, mes pastovi su Justinu, tai čia va, nakvoja, tai ten, tai paskiau, savaitę ten, tai dovanojams. Tai va, Žemaitės man atrado. Mes kaip keliaudavom, tai Beržarą, sustojom vienas tik ten tos stacijas pasižiūrėti. Tai aš iki dabar, vat pas mane tas laikotarpis, kol neišvažiavau. Baigęs Vilniaus dailės institutą, Eugenijus Varkulevičius išvyko į Žemaitiją, Beržoro kaimą. Tapė religinė tematika, gilinosi ne tik į lietuvių liaudės meną, bet ir į Teofaną Graiką, 13 amžiaus freskas. Tai galėjau ten ir likti, jau į kunigų seminariją, jau klebonas Antanas mišiom patarnau, viską. Ir tai nieko to pašaukimo negavau šten. Tai susigyto geda būdavo, durniau, ko išvažiavai, ten vietas, pasaik važiuok ir gyvenk su oškom ir karvim, aš neturiu kada tapyti. Taip ir būdavo šienas, nėra kada, numiršta, tai varpais, tai vargonais pagruodau. Tai va, tai aš galvoju, kokio velnio aš ten sėdėsiu, supranti, ir tada grįžau. Gavau jau tą dirbtuvę ir po to, kur akis mato. Kelionės ir religinė tematika keitė abstrakciją ekspresionizmas. Eugenijų paukščiai lydino pat vaikystės. Buvo rimtai susidomėjęs ornitologija. Prieš 5 metus šioje studijoje gyveno pusšimtis balandžių. Čia kratgalviai. Jie išeina laukan, čia aš atitvėriau. Ir jie čia gyveno, apie 50 turėjau. Bet žinai, kai išvažiuoji, ar kur negalėjo daug išvažiuoti, nes reikia prižiūrėti. Jie man kaip prisiminimas, kad gyvybė yra kiaušinis vis dėlto. Ir iš jo, man daug apmąstymų yra, kaip tas viskas, žinai. Ir ta forma visa, Brinkušas apie tą daug galvoja, ta aptaki forma. Tai yra. Kodėl kiaušinis, o ne kvadratas. Apsilankykime menininko senelių namuose, Žaliakalnyje. Čia viskas kaip buvę. Mes čia. O čia jau matai, kaip, kaip menininkas gali gyventi. Praeit negaliu nuo to lieto iki lovos. Tai kaip gyventi? Dailininko mama studijavo grafiką, bet nebaigė. Atsidavė šeimai. Eugenijus mokėsi Juozo Naujalio meno mokykloje, galvojo tapti aktoriumi, bet paklausęs mamos įstojo į Vilniaus dailės institutą. Nuotraukų norit? Jėzus Marijas, mane pribaigsit.
Čia mano archyvai bufete, jeigu pelės nesugriaužia. Turbūt ne šitam. Turbūt ne tam kambarį. Nu tai ko dabar jau atėjom, tai reik žiūrėt viską, nu. Man pačiam įdomu. Aš čia gyvenugi. Dieve mano visas gyvenimas čia. Dar ant aukšto neužlypom. Kur mano pirmą dirbtuvę išgriovė svoločius tas. Va, mano motinos, prašau, darbai, prašau. Kropšti buvo, tėvė mano, su plunksnelė, sėdėdavo, mimoza mane vadindavo, žodžio neišplėšė, sako. Va, cinkas, va, lapelis, nu. Velnės tas tėvas atsirado, čia mano duktėjų. Va čia aš su dukterim. Ir vaikas atsirado ir metė studijas, nu. Tu mestum studijas dėl vaiko, šito dėl tokio, jo, atveju. O čia mes su Vaitkūnu Arūnu, va čia mes, kaip studijas metais, va, Natka, Nadežda, va Vaitkūnas, o aš buvau toks apžėlęs, toks, nu. Va kokia buvo beržurė, va tokius tapiau anksčiau. Va. Va, čia jau mano, aš galėjau va toks likti, sakai, kodėl Žemaitėj nelikai. Va, prašau, galėjau ten sėdėti, turėti išpažinties močiutėm, nu, sūrio bulvių, nu, ko daugiau, išpažinti, išklausyti nelengva, ypač močiučių. Kartu su menininku užsukime į Čiurlionio dailės muziejų, kuriame eksponuojama paroda, Varkalis, knygos plakatai, piešiniai. Negaliu pasakyti, kad vat, knyga tai man svarbiausia, piešinys man svarbiausia, plakatas man svarbiausia, džiazas man svarbiausia. Parodoje dailininkas pristato taikomosios grafikos kūrinius, piešinius, Niujorko periodo plakatus, kurtus parodoms ir Jono Meko filmams. Taip pat pristatomi iki šiol neeksponuoti piešiniai, knygų iliustracijoms, plakato eskizai bei video darbai. Jei kristi tik į priekį. Amerikietiškas futbolas krepšinio sostinėje. Išgirdus žodžius amerikietiškas futbolas, daugeliui prieš akis iškyla kampuoti vyrai su šalmais arba Tomas Hanksas, negyvenamoje saloje bandantis prisišaukti ištikimą bendražygį Wilsoną. Bet apie viską iš eilės. Pradžioje klausimas, kaip Kaunas susijęs su pankroku, kunigaikščiais ir Kalifornija. Keliaujame į Šilainius. Vyksta amerikietiškojo futbolo entuziastų klubo Kaunas Dukes treniruotė. Tiesiog pagalvojom, na, niekas neapsima organizuoti, jokių treniruočių nieko, tai kodėl nepabandžius, na, kad ir draugus pradžią surinkti, pabandyti draugiškai pasižaisti. Sakykime, krepšinė yra labai lengva draugus į kiemą surinkti, amerikiečių futbolo ne. Tai taip ir iš kelių tokių susitikimų, kelių tokių mini treniruočių ir gavosi tą klubo pradžią. Kaip Šiaurės Amerikoje populiariausia sporto šaka atkeliavo į Kauną, miestą, kuris nuo seno vadinamas Lietuvos krepšinio, na, kartais ir futbolo lopšiu. Nebuvo tokios priežasties, kodėl patiko, norėjom pabandyti, nebuvo galimybių pabandyti iki tol. Aš turiu savo teoriją, nežinau, ar jinai teisinga, bet krepšinėje tu neapsigini, sakykime, arba futbolio praleidi, komanda praleidžia įvartį. Bet jeigu tu kažką praleidi ir padarai klaidą, tai tavo komandos draugas dažniausiai fiziškai gauna kontakto arba fiziškai nukenčia, tai tas atsakomybės jausmas pagal mane yra žymiai didesnis. Žaidžiu gaudyto, tai dažniausiai kenčia pirštai, kai jau porą subintuoti. Tad putį kojos. Kokie nors lengvai su mašina. Gal todėl, kad kontaktas daug rodomas šito sporto, daug afišuojamas ypač klipuose, bet realybėje jis yra tik maža visos dėlionės dalis. Tai jo nėra gal tiek daug, kiek atrodo, nes žmonių aikštėj vienu metu virš 20, o kontaktas būna tik tarp dviejų dažniausiai žmonių, tas stiprus didelio greičio. Pasak amerikietiško futbolo žaidėjų, šiame sporte strategijos ir mąstymo daugiau negu atrodo iš pirmo žvilgsnio. Svarbiausia kristi ne atgal, o į priekį.
Žaidimo tiklas yra nešti kamuolį tą galinę zoną ir pelnyti taškus, vadinamą touchdowną. Na ir kiekvienas žaidėjas turi savo užduotį, tai yra tam tikri žaidėjai, kurie saugo savo quarterbacką žaidėją, tai žaidėjas meta kamuolį, tie žaidėjai stumdosi į saugo, kiti bando jau užbėgti jiems trukdyti mesti kamuolį, kiti bėga savo maršrutus ir bando pagauti kamuolį ir taip kuo toliau nunešti jį, na, kiti tiesiog iš karto gauna kamuolį running backą irgi kuo toliau bando nubėgti. Žaidimo tikslas tiesiog kuo toliau nueiti ir pelnyti taškus. Kadangi amerikietiško futbolo mokyklų Lietuvoje kol kas nėra, žaidėjams porą metų teko mokytis patiems, kol netikėtai rado trenerį. Ir ne bet kokį, iš Kalifornijos, grina kraujį lietuvį, grįžusi gyventi į Lietuvą. Labai apsidžiaugiam ir iškart pasimatė tas toksai visas procesas, kad organizuotumas atsirado treniruotėse ir ne per kelias savaitės komandos tai labai aišku žingsnį į priekį buvo ir labai didelis tobulėjimas. Ir taip pat tas tokio trenerio turėjimas labai daug entuziazmų irgi ateičiai suteikia. Pasirodo, kartais iš Kalifornijos kelias tiesių taikymų veda į Kauną. Gimęs Los Angeles, Santa Monikoje užaugęs. Pirmą kartą krausčiaus į Kauną prieš 10 metų, truputį daugiau, studijuot Vytauto didžiojo magistrą. Eksperimentinę fiziką išmokau ir dirbau energetikos institute, nes buvau labai susidomėjęs su alternatyvinės energijos šaltinės, tai turėjau projektą su vandenilinė technologija. Tuo metu irgi pradėjau gruot būgnus punk rock grupėje Kang. Ir dar vieną draugą, kuris buvo boksininkas, kalbėjom ir jisai tik, žinai, perspėjo, kad o, žinai, kad yra dabar Kaune amerikietiško futbolo komanda. Ką? Kauniečiams patinka, žinai, muštis ir čia yra žaidimas, kur turi žiauriai daug smurto, bet irgi organizacijos daug ir struktūros daug. Tai žymiai geriau žaisti amerikietiško futbolo negu muštis kieme. Visada yra svarbu kristi į priekį, nes tas kritimas tai jau čia 10% visų tikslo, tik jeigu krenti į priekį, o ne atgal, tai dėl to yra daug didelių susidaužimų. Nepradėk sukti, kai ko duoti tą smūgį. Pirmas dalykas smūgis. Anot komandos trenerio, futbolo entuziastams treniruotėms netrukdo net ir šalta lietuviška žiema. Futbolas yra žaidžiamas žiemos metu, yra labai garsų rungtynių, žinai, ten Wisconsin, tas Green Bay, Chicago, ten nu, būna ir nu, labai šalta, ten vėjas pučia, sniegas visur. Yra gal nerimta taisyklė, bet taip sakoma, kad yra per šalta žaist futbolą, kada jeigu spjaudė ir užšalą prieš liečiant žemės, tai čia tai tada tai gal per šalta, bet iki to, tai ne. Jei jūs sudomino ši egzotiška sporto šaka, treniruojanti ne tik kūną, klubas ieško naujų žaidėjų. Čia tas sportas, kur reikia žmonių su visokiais įgūdžiais ir turim ir greičio, ir šoklumo, ir jėgos, ir kiekvienas turi savo specialią poziciją. Dažniausiai bus kaip, žinai, kaip baletas. Šitie labai didelis stambi, ten vis tiek eina, nu, kaip pakeiti koją, žinai, ten šešis solius čia, žinai, ten ta vienas žingsnį atidarai, ten kitas žingsnis į tą pusę, na, daug tų smulkių detalių. Kovo mėnesį tikėtina, kad prasideda vienas ar kelios lygos, tai ir Vilnių, ir kitas regiono komandas, ypač po trenerio taktinių gudrybių ir idėjų, tai turim idealių šansų nugalėti, mano nuomonė. Tai ką, vyrai, gera trefkė, ruošiam kitam sezonui Kaunas Džiugs ant trijų. 1, 2, 3, Kaunas Džiugs! O dabar jūsų laikas 450. Diplomatas Dainius Junevičius ir jo darbai skirti Juozapui Čechavičiui. Dokumentinės fotografijos pradžia. Man duota 450 sekundžių ir šie klausimai. Prisistatykite trumpai. Tai aš esu Dainius Junevičius, pagal išsilavinimą įgytą profesiją su fizikas, bet šiuo metu paskutinius jau daugiau kaip 20 metų leidžiu diplomatiniai tarnyboj. O savais laisvalaikiais
savaitgaliais ir po darbo daug laiko skiriu fotografijos istorijos tyrinėjimams. Ir tikriausiai to pačiu esu vyriausias Lietuvos doktorantas Lietuvos kultūros tyrimų institute. Gimėte Kaune, kokį pamenate miestą ar kokį linksmą nutikimą? Iš tų, žinoma, Kaune praleistų metų labiausiai galbūt įstrigo iš vienų įvykių. Tai, žinoma, Kalantos įvykiai, kur dar buvom paauglys, bet tikrai sukrėtė ir stipriai paveikė. Kaunas formavo mane. Kauno metai, kuriuos aš praleidau Kaune, ir formavo ir geri mokytojai mokykloje lėmė, pavyzdžiui, kad aš pasirinkau studijuoti Vilniaus universitete fiziką. Kas nutiko, kad ambasadorius Egipte susidomėjo fotografija? Turiu patikslinti, kad fotografijos istorija, nes fotografija kaip veikla, tai tikriausiai visi domisi. Ir vaikystėje turėjau ir Smenos aparatą, ir ten tikriausiai labiausiai paveikė vyresnis brolis, kuris labai rimtai domėjosi fotografija ir jo... Aiškis, ir įvairiausius žurnalus prenumeravo, lenkiškus, čekiškus, rusiškus. Tai fotografija kaip veiklos rytis, kaip tai domino, bet fotografijos istoriją susidomėjau būdamas dar ambasadorium Lenkijai. Apie 1994 metais baigėsi mano tarnyba ambasadorium Varšuvai, taip kad tada grįžau ir sunku pasakyti kaip, bet tikrai galiu pasakyti, kad tada. Ir nuo to 94-95 metų aš esu nuolatinis Lietuvos valstybės istorijos archyvo lankytojas ir kitų archyvų ir bibliotekų. Lankytojas skaitau, ieško medžiagos Lietuvos fotografijos istorijai. O štai jau dabar treti metai esu Lietuvos kultūros tyrimų instituto doktorantas, taip kad jau artėja tas momentas, kai aš turėsiu pateikti savo tyrimų rezultatą. Kodėl Juozapas Čechavičius ir jo fotografijos? Tai yra ta figūra, kurio fotografijas mes galime pažinti Lietuvos visų pirma Vilniaus praeitį. Kaip atrodė gyvenimas 19 amžiuje Vilniuje, kaip keitėsi jo ta urbanistinė išorė, kaip atrodė Vilniaus apylinkės, Vilniaus gatvės, gyvenimas Vilniaus gatvės, kaip miestiečiai atrodė Vilniuje tais laikais. Ir vat šiuo metu vykstanti Lietuvos dailės muziejaus Vilniaus paveikslų galerijoje Čechavičiaus epochai fotografijoje skirta paroda, būtent tai ir atskleidžia, ten rodomis geriausi jo išskirtiniai, tokie rinktiniai jo darbai. Bet paskutinėje salėje, aš čia įgyvendinau tokią savo gal ir seną svajonę, parodyti žmonės, kurie yra užfiksuoti Čechavičiaus fotografijose. Nuo, ten, sakysim, aukštuomenės yra grafai Tiškevičiai, kurių užsakymų buvo statomi rūmai. Tai tam pačiam kadre yra darbininkai, kurie dirba, nešioja kažką su neštuvais. Yra inžinierius stovinti šalia, maži vaikai. Kituose kadruose, sakysim, labai mėgstu tą nuotrauką, tai yra maldininkai Vilniuje prie Kalvarijoje, prie jau po tokios piligriminės tos maldininkų kelionės prie kryžiaus kelio stotelės, to sėdintys dvi poros, inteligentai, greičiausiai studentai, kokie nors vyresni, o šalia šventiškai apsirengę kaimiečiai, iškim, porelė. Tai ten yra, iškėlėme mes apie 20 padidintų kadrų, yra visas spektras žmonių. Stengiamės atspindėti visą visuomenę sudėtį. Kokie ateities planai? Tai svarbiausias punktas mano artimiausių metų planas yra, žinoma, tinkamai parengti daktaro darbą ir iškės apsiginti daktaro. Įgyti daktaro laipsnį, mokslų, menotyros daktaro laipsnį. Tai va, 7 minutės ambasadoriui. Nesijaučiu visą gyvenime, esąs ambasadoriui. Tai, kas tu esi, nėra taip svarbu, koks tu esi. Taip, kad aš čia negaliu kalbėti kaip ambasadorius, galiu kalbėti tik taip kaip paprastas žmogus. 7 minučių ir 7 metų gal neužtektų kalbėti apie tokius žmogiškus dalykus. Tai va, ar užteks? Kaip
kaip aš dabar dainuosiu? Sakau, ledų valgiai. Nesakyk niekam. Čia prasideda ramybė. Damos. Nu, viskas tvarkoj, tas dainuos. Dar taip norėčiau bėgti per pievą. Šiandien tiek. Tiesiog likite su 7 Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.